Na tai jeigu turbo transferiai džiaugiasi iškovotų taškų, tai man atrodo mums šioks toks gedulas rūbiniai, nes praradom taškus ten, kur neturėjom praras, manau, ir jeigu ruošiamės kovoti dėl aukštesnių vietų, tai tas, tie du prarasti taškai, man atrodo, vėliau gali smarkiai atsiliepti. Tai vertinu neigiamai šiandien. Pralaimėjom laimėtas varžybos, man atrodo.